Peržiūrėjus debiuto festivalio filmus, norėčiau keletą tokių pastebėjimų pasakyti. Visi filmuoja, visi turi įvairią techniką dabar. Tačiau reikalinga turėti planelį, kuriam numatyti, ką aš filmuosiu, ką aš darysiu, nors labai grubų planelį. Kai kurie filmai iš vis tokie, man atrodo, visiškai be planelio buvo, kada tik svarbu daryti, ką matau, tą filmuoju, o paskui išeis, neišeis filmas. Va. Aišku, pradedantis gali visaip daryti, bet ateityje reiktų turėti šitokį planelį, reikėtų vadovautis ir filmo etika, filmo estetika, bet sako, mes mokomės iš kino filmų. Aišku, galima mokytis, bet reikia visada turėti, pastebėti, ką aš noriu filmuoti, kodėl aš noriu tą filmą padaryti. Va, kaip mes išsikelsim šitokius uždavinius ir visai filmas atrodys visiškai kitaip. Tikrai patikėkit, ir be šito mes tikrai negalėsim kurti filmų, jeigu tik tai kopijuosim matytus dalykus. Labai gražių filmų buvo, tikrai galima juos pagirti. Etnografinė tema, malonu pasižiūrėti. Tačiau kažkur tai susišaukia ir su mūsų televizijos filmais, pavyzdžiui, Mūsų miesteliai, Baužytės filmai. Va. Šitą išvengti galima būtų, bet tik reikia netingėti, paieškoti, pamastyti, kaip šitą medžiagą mes parodysim, kam jin reikalinga ir dėl ko reikalinga.